lengva. Jis jau nurodo, kad toliau įveikti kraštai draudžiama, kadangi toliau yra profesionalus rezervatas. Bei pasienio ruožas, kuriuo šitą kopą priekį. Rusijos pasieniečių laivo šiuo metu iš tikrųjų aš jums parodyti. Na, kada mes čia plaukėme nuo Parnidžio kopos link didžiosios kopos, mes turime turėti Lietuvos pasieniečių leidimą. Bei kiekvieną kartą prasinešti jiem, kada plaukėme, kiek žmonių, bei kada grįšime atgal. Jeigu mes šito leidimo neturime, plaukti čia link didžiosios kopos yra grėsminga. Thank you.